Šeštasis numeris – Kalinikas Klauskas. Dešimtasis numeris – Andrius Kalys. Dvyliktasis – Edvardas Kalinauskas. Tryliktasis numeris – komandos vadovas Marius Jonynas. Šešioliktasis – Marius Jonynas. Aštuonioliktasis – Simonas Jonaškis. Dvidešimtasis numeris – Tomas Bružauskas. Dvidešimt trečiasis – Domantas Gečys. Dvidešimt septintasis – Kristinas Kalauskas. 33-asis Mantas Svendras ir 34-asis Žinojas Šimtas. Komandos vadovas Marius Jonynas. Komandos vadovas ketvirtasis numeris Edvinas Kalinkus. Penktasis Andrius Kairys. Šeštasis numeris Eugenijus Jančenko. Septintasis Edvinas Kalinkus. Aštuntasis numeris Vytautas Kalinkus. Devintasis Žygimantas Jancys. Dešimtasis numeris Edgaras Šetinas. Dvyliktasis Edvinas Mišinas. Keturioliktasis Vytautas Mažauskas. Penkioliktasis komandos vadovas Eugenijus Tomaševas. Dvidešimtasis Marius Kalinkus ir 21-asis Vytautas Kalinkus. Komandos vyriausiasis treneris Andrius Mockus. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, das ist gut. Thank you.